Sveiki, artėja Kalėdos, o per Kalėdos visi žmonės pradeda ieškoti darbų. Ir mes šiandien pakalbėsime apie 8 priežastis, kodėl mes išgirsime frazę Skambinsim jums vėliau. Taigi, pagrindinis priežastis, dėl kurių darbdavys nepriima darbuotojų. Pirma, vėlavimas į pokalbį. Atsiprašau, turbūt ir pavėlavau, bet, nu, kad jie gimdė, trukinys vėlavo, suprantot? Visų vėliau paskambinsim. Antra, netinkama apranga. Aš matau, jums mėgstat įdomiai rengtis. Na, mano toks stilius. Mes jums paskambinsim vėliau. Trečia, gerų manierų, takto ir kantrybės stoka. Tai kaip ir minėjau, mūsų įmonė yra tarptautinė, tikrai aukštoje. Jūs iš viso klausotės, ką aš šneku? Kai sako? Jūs iš vis kažką klausot, ką aš šneku? Tai iš ko klausos? Taip, taip. Bent įmonės pavadinimą. Jūs čia rodyti? Jūs bent įmonės pavadinimą žinot ar ne? Atsiprašau. Kas jums CV padarė? Dirbtinis intelektas? Eikit, mano mama. Žinokit. Susirinkit ir aš jums paskambinsiu. Ketvirta. Pasitikėjimo savimi trūkumas. Jūs suprantat, kad šitoj įmonėje reikės labai daug bendrauti? Ne, taip, nu, aš suprantu. Jūs iš vis turit kažkokios patirties komunikuojant su žmonėm. Jūs iš vis turit kažkokių socialinių įgūdžių, aš nesuprantu. Aš pokalbis jūsų, bet aš neku. Jūs sakykit kažką, kodėl jūs tylit? Kaip aš galiu priimti tokį žmogų, kuris tyli? Šnekėkit kažką. Man viskas aiškiai, taip. Gal jūs eikit, nesinervinkit ir mes jums vėliau paskambinsim. Na, taip, taip. Penkta. Nesugebėjimas aiškiai reišti savo minčių. Tai papasakokit apie save. Na, žinot, nu, aš, nu, garočia, nu, aš šiaip nežinau, ką apie save papasakot, iš tikrųjų, nu, tipo, nu, vat. Mes jums paskambinsim vėliau. Šešta. Pagrindinis dėmesys pokalbio metu sukoncentruotas į būsimą darbo užmokestį. Darėtų atidžiai susipažinti su ugdymo. O. Galite pasakyti, kiek pinigų? Alga, kiek? Jūs pirmas susipažinti su programu, tada aš jums. Na, bet kaip ten dėl tų pinigų? Mes jums paskambinsim. Septinta. Neigimi atsiliepimai apie buvusį darbdavį. Skaičiau jūsų CV, tai pamačiau, jog jūs dirbote panašioje įmonėje. Gal galite papasakoti, kaip jums sekėsi? Klausykit, mano praeitas darbdavys buvo, nu, šiknu šikna. Mes paskambinsim jums vėliau. Aštunta. Akių kontaktų su pašnekovu nebuvimas. Na, girdėjęs pas jūs labai firmoje yra gera dirbti. Gal galėtumėt palaikyti akių kontaktą? Bet aš jūsų klausos. Tai štai kodėl darbdaviai jūsų nenori priimti į darbą. Ir ar žinojate, kad šias blogas manieras jūs išugdėte dar vis būdami mokykloje? Pirma, vėlavimas į pamoką. Taip, tai ir pamokos pabaigai namų darbams bus... Mokytai, atsiprašau už vėlavimas, kad tiek gimdė trukinys vėlavo. Ką galiu iš padaryti? Atsiprašau už vėlavimą. Kiek dar kartų vėluosim? Antra. Netinkama apranga. Šiandien turime svečiuose viešnį iš ministerijos, tai tikiuosi, visi pasirodysite iš gerosios pusės. Petrai. Darbo mokytoja. Kas čia dabar tokio? Kas tu? Kaip tu apsirengęs, kur tavo uniformą? Ką, patinka, čia mano toks stilius. Tai ką, ką jūs? Eikit, čia mano stilius, ką jūs čia pradėjau? Trečia, gerų manierų, takto ir kantrybės stoka. Klasicizmo epochos drama. Ne, įdomu. Kojamas tavo nuėjus? Nebaisiu. Tu nori, kad aš numirčiau? Pirkit, man taip kad. Jūs girdėjot? Jis man mirties linkė. Na, dar geriau jums atnešiu. Ketvirta. Pasitikėjimo savimi trūkumas. Mokyta, aš nežinau, nu. Nežinau, kad liktis blogai parašiau. Nieko pakak, pamėk. Bet ten viskas blogai. Nieko baisaus.
Aš patikinu, tai gal ne viskas taip blogai, gal parodė. Penkta. Nesugebėjimas aiškiai reišti savo minčių. Na, Petriu, o tu perskaitai kuprelę. Mokyta, kėti vyrai, knygų neskaitai. Bet tu nesugebėsi aiškiai reikšti savo minčių. Tai ką rodžiu, mokyta, aš ir neturiu jokių minčių. Šešta. Pagrindinis dėmesys sukoncentruotas į atlygį. Pasirinkę vieną iš duotų temų, parašykite 250 minčių žodžių rašinį. O kas man už tai? Septinta. Neigiami atsiliepimai apie buvusius mokytojus, mokyklą, klasiokus. Tai norėčiau šiandien jums pristatyti mūsų naujoką, kuris atėjo iš kitos mokyklos. Tai trumpai papasakok apie save klasiokus. Na, kad daug papasakoti seneguliu, galiu papasakoti nuo mokyklą. Savo praeitį, nu, nesame praeitą mokyklą ten. Ir mokytojai visi durini, nežinau ką jie tai moko, realiai ir... Ir klasiokai ten, tas pats, iš tikrųjų, tokie patys kaip mokytojai. Nu, šita ta mokykla. Aštunta. Akių kontaktų su pašnekovu nebuvimas. Žiūrėk, jeigu nerašybos klaidas, tai pažymys būtų visai kitoks. Pažiūrėk man į akis. Ne, nenoriu. Pažiūrėk į akis. Ne, nenoriu. Aš tau aiškinu tavo klaidas. Nežiūrėsiu visą. Sesinį tada mėgį pasižiūrėsiu. Nežiūrėsiu visą. Gal jūs eikit, nesinervinkit ir mes jums vėliau paskambinsim.